gyvena Londono menininkai, alkoholikai, bomžai, hipsteriai ir pankai? Kokiose gatvėse jie trinasi, į kokias sienas ramstosi? Kokie jų santykiai su policija? Kiek Anglijoje kainuoja alus ir juoko dujų balionėlis? Kur daugiausiai nužudimų, išprivartavimų ir vagysčių? Kokiuose miesto rajonuose geriausia gyventi ir linksmintis? Apie visą tai optimistinis muzikinis dokumentinis filmas Londono gatvėse su varvekliu.